išbėgsiu į nuostabę tolimą šalį, tenai pamatysiu vėl žalią berželį, kojas įmerksiu į vandenį gėlą, nuostabę šalį į Venezuelą. Skirtingai nei dainuojant įkvarnį Kašpirovskio dantys, Venezueloje dabar nėra toks geras gyvenimas, kaip galima tikėtis. Ekonominės negandos ir neramumai kaip tik venesueliečius veja iš šalies. Vieni iš jų Lietuvoje besimokantis Gabriela ir Alejandras. Jie su mama čia atvyko prieš 3 metus. Nu, mes iš tiesų laikom kažkokias ryšys, tai dar liko šeimos narės kažkokie. Bet nu, jie papasakoja, kad ten yra žiauru, kad viskas skiriasi nuo žiniasklaidų pasaulyje. Ten yra inflacija 1000% inflacija, ar kaip vadinasi. Nu, kad nėra maisto deficitas, kad nėra vaistų jokių, ten jiems ten yra gyvenimas, ten išgyvenimas ir girdėti tą iš tolio ir kad aš nieko, jo, su šeima mes nieko negalim padaryti, tai labai baisu. Jeigu norėjom eiti pirti kažką, buvo pastatyta, kad pagal tavo asmeninį kortelę, sí, cédula, com, creu, sí, asmenis koda, jeigu baigasi 2 arba baigasi 3, ta diena reikia eiti pirkti. Tipo, 2, tai sako, kad yra antradienis. Tada tau reikia eiti antradienis, tik tai pirkti. I negali pirkti, kad tu norėjai. Paaugliai įdėmiai seka įvykius savo gimtinėje ir sako, išlikusių giminaičių bei draugų suprantantis, kad žmonės dabar neketina nusileisti prezidentui Madurui. Visi laiko, kad čia yra jau pirmieji žingsniai į demokratinį valstybę. Demokratinė valstybė, lietuviškai. Va. Jo, pirmiai žingsniai į demokratiją ir jie ten labai džiaugiasi ir net pavojinga eiti į gatvę dar, nes valdžia gali ateiti ir kažką daryti. Nu, represija kažkokia. Bet jie vis tiek jie supranta, kad čia jau beveik pavojinga. Politologija Vagedraitytė sako, kad dar nežinia, kaip susiklostys įvykiai šalyje. Lūžio taškas tikriausiai turėtų atsirasti tada, kai arba A, viena pusė labai susilpnėja, B, kita pusė labai sustiprėja, arba abi pusės supranta, kad ilgiau taip tęstis negali ir yra nusiteikusios kažką pralošti. Panašu, kad taip nėra. Labai sunku pasakyti, bet panašu, kad na, Nicolas Maduro situacija šalyje yra baisi. Jis turi rimtą na, gyventojų, na, 3 milijonai gyventojų pabėgo iš šalies tikrai to žodžio prasme, bet jis turi kariuomenės paramą. Ir akivaizdu, jisai turi dar 40% gyventojų, negaliu pasakyti procento, sunku pasakyti parvą, reiškia, jisai dar nėra visiškai įremtas į sieną. Tuo tarpu paaugliai iš Venezuelos sako, kad jų šalis dabar kovoja dėl laisvės, kaip kadaise Lietuva, o skaudžių istorijos pamokų nevalia pamiršti. Skaitydama tuo, žinau, kad gal čia pradžia, bet aš taip susijaudinau, kad nu, beveik verkti nepradėjau, nes čia toks jausmas negaliu paaiškinti. Jūs patys žinot, taip, Lietuva. Čia tas pats, tik tai, kad mažiau laiko. 20 metų. Politologė aiškina, kad kyla ir pilietinio karo grėsmė. Ta gali išprovokuoti aktyvus jungtinių valstijų kišimasis į Venezuelos politinį gyvenimą. Ir dalis žmonių iš tikrųjų tai reaguoja. Tai jeigu būtų intervencija, arba jeigu būtų kažkoks sukilimas, kuris būtų labai smarkiai siejamas su išorės veikėjais, manau, tai rezonuotų daliai žmonių. Ir ta dalis žmonių tikrai gali išeiti gatves, ginti, ginkluotis ir taip toliau ir panašiai. Venezueliečiai Lietuvą persikėlė, nes jų proseneliai buvo iš mūsų šalies. Dabar jie tikisi, kad situacija Venezueloje pasikeis ir jie galės sugrįžti, jei negyventi, tai bent jau aplankyti likusius artimuosius. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.